Labas, Ona. Kur čia be savų? Šaunu, kad praleidžiat vakarus su manim. Pasistengsiu pasidalinti naudingą informaciją. Taigi, palaukiam, kol prisijungs daugiau žmonių. Taip, ok. Ričardai, Gintarai, labas. Visiems labas vakaras. Smagu jūs matyti. Kaip sakant, nėra pabaigos, ne? Kas nors man pasakytų jaunam ar vaikystėje, ne? Kad tu visą gyvenimą mokinsis. Aš išaugau tokiam laikmetį, ne, kur buvo, sako, nu, vat, išmoksi ir bus gerai. Arba, vat, gausi diplomą ir viskas bus jau tada, viskas pas tave bus viskas gerai. Deja, pasirodo, viskas tik prasideda. Be abejo. Jo, gal aš šiandien irgi pakalbėsim apie skirtingų žmonių psichotipus. Reikia pripažinti, kad mes susiformavę skirtingai. Ir tai nulėmė mūsų norus, mūsų svajonės, ir todėl mes skiriamės. Ir, nu, čia labai daug, aišku, plati labai tema, pažiūrėsim, kiek mes šiandien štruksim, tai valandą minimum aš galiu skirti, o toliau priklausys nuo jūsų aktyvumų, klausimų, laikų ir taip toliau. Taigi, ok. Gerai, čia pas mus maždaug tokios 4-5 temos. Kodėl žmonės infantilūs, kodėl negali pasiekti savo tikslų, ką daryti, kad tapti efektyvesniu priimant sprendimus, ką daryti, kad būti sėkmingu ir ar yra žinios metodai galintys padėti tai padaryti. Tai kas mane pažįsta, žino, ne, nes aš nekalbėsiu KPI, LTV, ROI ir taip toliau. Jo, aš nekalbėsiu apie biznį, apie kažkokius tai skaičius, apie kažkokią tai ten... Jo, nu, sakykime, motivacija arba net kažkokia tai ten statistika, nors, nu, aš paliečiu ją. Aš kalbu apie asmenybę. Visa pradžia visada pasirodo, priklauso nuo mūsų. O po to jau visokių instrumentų, technikų, metodikų ir taip sugebėjimų, gabumų ir taip toliau. Po to. Taigi, taip, labas, labas visiems. Ok, tai nenoriu laukti, kas vėluoja paskaltas. Pažiūrės įrašą. Gerai. Taip jūs laikotės iš jūsų laikas, pasidalinimas ir klausimai. Be abejo, klausimai susiję su tiema. Ne, ko tiema tokia. Jeigu plačiau tinginystė, motyvacijos trūkumas, svajonių neturėjimas, tikslų neturėjimų, nežinau, ko noriu, energijos praradimas arba neturėjus tos tokios vidinės ne energijos, nieko nenoriu. Kodėl tai yra? Kodėl nedavedam darbus iki galo? Ir taip toliau. O taip susiję. Ir jeigu jūs susidurėt su tokiom situacijom, galit, nu, man ko plačiau prašytumėt, ne, savo klausimą, to man būtų lengviau tiksliau jums atsakyti, patart kažką iš savo pusės. Tai ir man pačiam bus įdomu, nes per jūsų klausimus augo ir aš. Man čia uždavė klausimą nesenai. O tau nenusibosta, nes, nu, žinote, kad 10 metų bus, kaip aš sukūriau pirmus mokymus, ne, testinius 3 mėnesių mokymus. Ir sausio 20 dieną bus 10 metų, kaip prasidėjo ją, sausio 20 dieną, prisimenu tikrai tą dieną, 2014 metais, sausio 20 dieną startavo Savigdos ABC, prieš tai buvo tokia kaip irgi kaip universitetas, dabar yra Aliansiumas, ne, o tai buvo iš mokykla. Nes aš sėkiau išmokinti, ne, o nemokinti, bet deja, mokytis reikia visą gyvenimą. Toliau aš toliau rašau knygas, o dabar neturiu jų, kurių mokymus pagal poreikį, jūsų poreikį. Todėl, kuo daugiau klausimų, kuo daugiau jūsų istorijų, to ir aš augu. Taigi, mane paklausė, ar to nesibosta atsakinėti, nes klausimai turbūt panašus. Aš atsakiau taip juokingai, bet ten uždara transliacija, tai gal galėjau taip atsakyti. Bet iš esmės yra taip, tas pas klausimas kitai asmenybei, ne, nu, jūs gausite kitą atsakymą. Ir na, aš taip pasakiau ten jėkingai, kad sakau, 18 metų, jeigu manęs paklaustų, ne, 18 metų, ne, ko reikia merginai,
Aš atsakyčiau vieną. Ne? Jeigu man 30 metų paklaustų, ko reikia moterį, aš sakyčiau kitaip. Jeigu mane dabar paklaustų, ko reikia moterį, ne, aš sakyčiau dar kitaip. Tai kas pasikeitė? Nu, aš pasikeičiau. Tai aš daugiau suprantu. Ir va tai yra rodiklis asmenybė. Jeigu jūs apie tos pačius dalykus ne, manot kitaip, tai yra požymis, kad jūs keičiatės ir jūs progresuojat. Jeigu jūs laikotės tų pačių dogmų, tų pačių visų ne, prisirišimų prie kažkokios ten senos praeities, senos kažkokių užfiksuotų galvo įvykių, jūs neaugot, neprogresuojat. Atitinkamai, jeigu neaugot, neprogresuojat, pas jūs gyvenimas netoks, koks galėtų būti. Nu, ne tiek spalvingas, ryškus ir taip toliau. Kažkoks toks, kad būtų laisvė, finansinė, dvasinė ir visokia. Ok, važiuojam. Ačiū visiems, kas pasisveikino, parašė, pakomentavo. Gerai. Aš vis bandau kažkaip per laivą, taip neskubėt kaip ir uždaras transliacijas, ne, uždaras pamokas pas mūsų Aliancijų universitete ir mokymuose, ne, jeigu būna klausimų atsakymų sėsi, aš taip neskubu. Norėčiau, kad nors per laivą taip pat neskubėti. Bet visada tas laivas yra toks, žinot, valanda, viskas lekia, visi bėga kažkur. Ok. Kodėl žmonės infantilus? Infantilus tai yra toks, nu, kaip atidėtas gyvenimas, atidėliojamas planų, iš esmės nesugebėjimas siekti tikslų, laikyti strategijos, tai yra vat infantilumas. Nu, aš taip sutariam, kad vat tai reiškia. Ir iš esmės kodėl? Nu, tai pirmas požymis, žiūrėkit, aš atsakinėjau, kad jūs giliai suprastumėt. Kodėl, ką reiškia giliai? Kai tu giliai supranti, tau nereikia savęs motyvuoti, tau nereikia savęs versti. Tau nereikia ten valios, disciplinos, dar ko nors. Tau nereikia nieko su savimi daryti ir tau su tavimi kitiems nereikia, nereikia nieko daryti. Tai yra tave vaikyti, tave drausminti, žmogų, ne? Kada jis supranta priežastį, diagnozę. Aš bandau diagnozę pastatyti žmogui, nu, situacijai kažkokiai, ne? Kodėl taip vyksta diagnozė. Ir kai žinai diagnozę, tu žinai, ko tau gali reikėti. Galbūt taip, disciplinos, galbūt valios, galbūt dar ko nors. Nu, aš matau tai vadą, kokią darau. Nes mąstymas, visus gyvenimo rezultatus jūs turite tik dėl jūsų mąstymo. Tai yra, ką jūs suprantate apie šį realų pasaulį. Ne profesija. Ne dar ką nors. Iš esmės, mąstymas. Tai yra, kaip jūs suprantate, kaip jeigu jūs užduoti kokią nors užduotį, mes visi sąlyginai skirtingai spręsime ją. Kodėl? Kodėl? Kodėl tą pačią užduotį mes spręsime skirtingai? Nu, tarkim, reikia pinigų. Nu, vieni sakys, reikia ieško darbo. Kiti sakys, reikia daryti verslą. Treti sakys, reikia pas ką nors paprašyti. Ketvirti sakys, aš nieko negaliu padaryti. Kodėl, ne, mums reikia, tarkim, kažkokio 1000 eurų, bet 4 yra sprendimai. Kodėl? Todėl, kad mes skirtingai mastom. Ir jeigu tas, kuris sakys, darom biznis, sugebės tuos 3 įtikinti, jeigu jie būtų atvirų protų, jis parodytų, kaip tai padaryti, padarytų, uždirbtų ir sakytų, nerealiai. Mes tikrai irgi tą patį galim. Iš esmės, mes galim tą patį. A kodėl mes to nedarim? Supranta? Tas, kuris sako, pinigų reikia prašyti, arba nežinau, pavokti, ar dar ką nors, kiek yra visokių, ne, strategijų link tikslo. O tas nueina kažką dirbti. Sako, kaip dirbti, ašgi nemoku, nežinau, čia reikia kažkokia profesija. Tas nueina, 3 mėnesius pasimokina, pabūna šalia ir sako, o, ir aš galiu tą, gal ne 1000, o ten kažkiek mažiau, bet aš galiu uždirbti, man reikia prašyti, man reikia išmaldos, man reikia darbo biržai stovėti, man reikia vokti, nereikia dar ką nors. Suprantat? Čia kas čia? Sėdi. Vat kas čia yra, tai yra rezultatas. Kaip masto milijardieriai, kaip masto milijonieriai, kaip masto, nežinau, kompozitoriai, mokslininkai, tai yra kitaip. Todėl aš pasirinkęs tokį kelią, negreitą rezultatą žmonėms duoti, kad, ai, va dabar padaryk tą, paspausk tai, ir va, o, matai, gerai, ir kas toliau? Ar tai laisvė? Kai žmonija išmokino kažko, ir kai šitas nebeveikia, kai išmokino, jie nežino, ką toliau daryti. Jūsgi suprantat, ne? Ir kas žiūrės šitą video, irgi yra taip, kad ką moku, tą moku. O jeigu to nereikės, ką aš moku, o, ką aš darysiu? Ja? Tai yra, aišku, eis kažkur vėl mokintis, vėl kažką išmokins jį, ja? Bet čia nėra tame laisvės, tai nėra tame
nežinau, ramybė širdyje, nėra dėl to. Todėl vat tas mąstymas, ne, kad tu visagalis, kad tu supranti, kad jo, galima suprasti iš vis daug daugiau, negu tik žinoti ir mokėti tą, ką moki. Daug daugiau laisvės ir laimės. Faktas. Ok, taip. Rytis, aš tada klausimą. Užsakymą perkant jūsų 3 knygas. Bet tai, Rytį, tai tu perki per knygos LT. Čia ne mano platforma, čia knygų LT platforma. Tai tiesiog ten nueini perki. Aš pats nupirkęs taip visų 3 ar 4 po 3 pakotės. Nes ar gera kaina, pats savo nusipirkau. Tiesiog mamai nusinčiau ten namo, nes ten, nu, tai jo, 3 po 3, man atrodo, nusipirkau. Tai Rytį, čia ne, ne aš ne prie ko. Čia knygos LT. Negaliu nieko padėti. Todėl sakiau, skubėkit, nes jų nebus. Ok, kodėl žmonės infantilus? Pirmas dabar, įmam dabar šio laikmetį, nu, tarkim, paskutinius 3 metus. Kodėl? Kodėl žmonės infantilus? Kodėl jie tokie? Todėl, kad gyvenimas yra komfortiškas. Tai yra pirma. Jūs turite šitą suprasti. Kai samdysite žmonės, kai priimsit komandą, kai darbinsite, kaip jūsų artimieji bus, vaikai, paaugliai, jie gyvena šiame pasaulyje ir mes. Ir gal kažkas iš jūsų toks. Gyvenimas yra komfortiškas. Ką jūs nebegalvotumėt, kad o, aš neturiu santaupų 100 000, koks jis gali būti komfortiškas? Komfortiškas. Gyvenat šiltai, skaniai, visko turit. Ir galvojat kiekvieną vakarą, kaip save palinksminti. Jo, dauguma žmonių negalvoja kiekvieną vakarą, kaip dar uždirbti daugiau. Galvoja, kaip save pailsinti, pačilinti. Palsėt reiškia, tai yra faktas, kad aš gyvenu komfortiškai. Nes apie ką aš galvoju, to man trūksta. Jeigu aš galvoju, kaip man išaugti, kaip jūs tai, vat, žiūrit mane, pavyzdžiui, ne, aš duodat klausimus, viskas aišku, ko jums trūksta, ne, progreso augimo. Bet aš kalbu apie tai, apie pasaulį. Tai pirma taisyklė, ne taisyklė, pirma priežastis, kodėl infantilus. Na, supranta. Antra taisyklė, nėra vertybių dabar tokių. Tai yra negėda nieko nesiekti, negėda, nėra amoralų. Jo, nenešti naudos pasaulyje, nėra amoralų, neturėti draugų, išduoti, lipti per galvas ir taip toliau. Jo, tiesiog va, toks dalykas, tai yra būti egoistų, būti savanaudžių, ne? Nėra amoralų, tai nėra gėda. Suprantat, nėra gėda, va tai padaryta. Jūs matote, kas vyksta dabar, ne? Kad tiesiog iš tikrųjų, koks skirtumas, trečias, kodėl žmonės infantilus, ne? Jie per daug gauna informacijos apie, nu, kaip koks gyvenimas pasaulis yra, nu, gražus, fainas ir taip toliau. Tai reiškia, ką ta informacija daro, ypač su jaunimu, bet ir su, nu, su visais, su mumis visais. Kai tu žiūri tik TikTok, Instagram ar ten YouTube apie gražų gyvenimą, ką tu jauti? Tu jauti nusivylimą ir nenori nieko siekti, nes supranti, kad ta, ką tu matai, yra nepasiekiama. Susidokit, ne? Šitie 3 dalykai, jie trukdo? Trukdo. Iš tikrųjų trukdo. Be abejo, lengva būtų man patart užblokuoti, neklausyti, ne, kažkokia tai moralė surasu, konstruoti savo gyvenimą, bet iš tikrųjų realybė tokia yra. Iš tikrųjų, tu tą visą matai, nori, nenori. Ir eina tas rautas informacijos. Įvairios informacijos. Yra ir gazdinanti informacija, kuri irgi nuvilia. Turiu nereikia galvoti, kad tiesiog infantilus, ne, tingų žmonės tapo šiaip savaime. Yra realybė. O taip susijungia dabar. O dabar taip sujungta, kad tu ir komfortiškai gyveni, ir tu pačiu supranti beprasmių savo kažkokius veiksmus, nes tu niekada nepasiekti, kaip gyvena TikTok'o ten žvaigždės ar visi, kaip gražiai ir ten Instagram'e gyvena. Tu nepasieksi. Jo, nes supranti, kad jeigu eini į darbą ir uždirbi 1500, ir tu matai, kad ten žmonės turi 3 Rolls Royce'us, ne, tai kaip nori neskaičiok, tu niekada nesutupysi ant jų, nebent dirbsi 1000 metų. Ir akivaizdu, kad, nu, logika, protas, sako, tai viskas be prasme. Jo, ir žmogus, jis visi, elgiasi visiškai logiškai. Jis, nu, čia poelgis loginis, visiškai. Bet tik tai jis remiasi. Jo, jis atspindi nerealų gyvenimą. Tai yra kažkas taip gyvena, bet tai kam žiūrėti ten į 1% žmonijos, nes jis ir yra 1% dėl to. O infantilumas trukdo mums būti laimingais. Nes mes norim nebūtų nerealių dalykų. Ne? Taip, mes galim juos šiaip, nu, pasiekti, viską galim, bet
vis tiek yra procentas, ne? Tai aišku, ne? Plius daug, aišku, feiko, apgaulės ir taip toliau. Todėl atitinkamai infantilumas padaro patį žmogų nelaimingą. Patį žmogų. Ne kar pasaulį. Patį žmogų pirmiausia, aš kalbu apie patį žmogų. Ir todėl, vadėkavot šitų ten trijų dalykų, ne, kuriuos mes turėtume uždaryti savo gyvenime, jų nematyti. Pas mus atsivers mūsų asmeniniai norai. Asmeniniai norai. Joks žmogus nenori dirbdamas valytojų Rolls Royce. Suprantat, jis nenori. Jis nori nedirbti valytojų. O po to jis nori kažkur kitur dar ir dar, dar, dar. Ir jisai natūraliai savo aplinkoj, jisai natūraliai vystosi auga, natūraliai. Be vat visų perdėtų lūkesčių ir taip toliau. Suprantat, ne? Koks dalykas. Tai vat šitie yra esminiai dalykai. Taip, palaukit, pažiūriu. Andrew Tate'as turi tame įtakos, nežinau apie ką turyti. Nu, Andrew Tate'ą, aišku, žinau, bet kur įtakos, nežinau. Taip, Audonė rašo, gauna klaidingą informaciją, o kas neturėjo sąžinės ir vertybių? Nu, matot, kas yra neturėjo sąžinės vertybių? Vaikas neturi sąžinės vertybių. Jis įgimsta švarus. Ir jo aplinka jį formuoja. Suprantat, perdoda. Tai pirmiausia, tėvai, gintys, aplinka, mokykla ir taip toliau. Jo, jeigu tėvai, mokykla, jo, valstybė nesusitvarko su to, tada, jo, kaip tam po tokiam yra posakį, ne, kad vaiką gali auklyti. Jo, šeima gali kiemas, gali valstybė, gali būti tarnyba kažkokia, ne, nu kažkur jisai. Nu va, tai ir tai yra, o nieks neturi. Taip mes kaip suaugę žmonės, mes jau, va, jeigu mes pasirinkam tokį sąmoningą kelią, sąmoningumas tai toks, kad aš suprantu, kas aš esu, kur esu ir ką aš darau. Labai paprastai. Jo, toks adekvatus, nesako, realus, tai va čia, į tą sąmoningumą. Tada aš galiu pasirinkti, kas yra gerai ir kas yra blogai. Nu, pavyzdžiui, pinigus reikia uždirbti sąžiningai. Reikia neapgaudinėti žmonių. Ne? Čia aš pasirinku tokias savo moralinės nuostatas, sąžinę, jo, ko aš remiuosi, kad nuo to, nuo mano šitos refleksijos į pasaulį, būtų geriau. Jo, aš vedu šitą laivą, aš esu 100% morališkai ir visai psichologiškai ir sąžiningai, manau, kad šitas laivas padarys pasaulį šiek tiek geresniu. Jis nesurinks man milijoną peržiūrų, jis nesurinks nieko, kas kitiem yra normalu. Ir jiem yra va, ta sąžinė moralė. Toliau, kad yra vat gerai, aš už tą top ten kažkur peržiūrų. Ką aš ten kalbu, klijų sosto, benziną, nežinau, deginu, ar ten, nežinau, katę mušu. Nu, čia taip yra. Jo, tiesiog, čia yra egoistinė moralė. Jo, suprantat, ne, tokį, man svarbu gerai ir viskas. Ir visas pasaulis turi, nu, sakykime, pasaulis sukurtas tam, kad man būtų gerai. Kas aš, pavyzdžiui, nelaikau blogai? Čiagi pasirinkimas. Deja, yra taip, kad į tokį mano laivą ateis 100 žmonių, o jeigu aš kritikuosiu, apkalbėsiu, šmeišiu, kad nors ateis 100 000 žmonių. Deja, taip yra ir visada tai buvo. Per visų amžius. Niekada nebuvo ir jeigu žiūrėti remtis tokią patirtimį, niekada nebus milijonas peržiūrų ant kažkokių dalykų gerų. Nu, taip yra. Negatyvas žmogų traukia. Pozityvas ne. Taip, nu, okei. Gerai, važiuojam toliau. Kodėl žmonės negali pasiekti savo tikslų? Nu, pirmas dalykas, kas trukdo. Aš jums duosiu tokias gairės, ne, ties kurias jūs apmastysite, ar jums taip nėra. Nu, aš esu savigdos treneris. Nu, mano tokia mėgstama hobi, ir aišku, tai tapo 10 metų ir veikla mano, ne, bet tai čia yra man labai patinka, todėl aš tokiam kontekste galiu kalbėti. Kalbu aš taip, kad galim būtų panaudoti savo gyvenime. Tuo kartais reikia iš jūsų kantrybės. Nu, taigi, kodėl negaliu pasiekti tikslų savo? Tai pirmas, tai yra ne mano tikslas. Nu, nes savo tikslą labai pasiekti labai sudėtinga. Suprantat, kas yra. Mano, ne mano. Jo? Ne mano, tai yra, kaip turėtų būti. Ir čia vat, šita vat, moralinės nuostatos aplinkos. Jo? Tarkim, geriau daryčiau verslą, bet einu mokinuosi magistratūrą jau net, nes tėvai to nori. Čia yra aš sėkiu ne savo tikslu. Suprantat. Jo?
tėvam nusispjaut, ko noriu aš, jie nori, kad aš daryčiau, ką jie nori. Jo? Va čia galvos ir aš pasiduodu, o galiu nepasiduoti. Tai yra svetimi tikslai. Jo, aš nekalbu apie vaiką 5 metų, kuris nenori valyti dantų. Mes visi suaugę žmonės čia, ne? Suprantam, kad čia reikia tos disciplinos valios, bet aišku, reikia protingai, ne, pamotyvuoti ir taip toliau. Jo, suprantat, ne? Tai aš kalbu apie suaugusius žmonės. Ir tai yra visokio dalykai, kad kaip pajusti, kada žmogus eina ne savo keliu, reikia, privalau ir taip toliau. Vėlgi turiu pasakyti, tai nėra nesilaikyti susitarimų, nesilaikyti sutarties, ne? Tai yra susitarimas. Aš kalbu apie tai, kad žmogus gali tai daryti, gali nedaryti, bet jis sako, aš privalau, ką žmonės pasakys, reikia būti kitiem geru. Tai yra kelias į prarąją. Supranti, nes tu eini prieš save, pavyzdžiui, tu nenori, bet tą darai. Negali pasaulis tap gražesnių per kančią kažkokio asmens, individumų arba, nu, nesimau, tautos ar ko tik nori. Negali. Jis negali būti. Kad aš pasiaukojau, negali būti pasaulis gražesnis. Nėra tokių istorijų. Tiesiog jų nėra. Ne, nu, suprantat, ne, statistiškai nėra. Žmogus turi būti laimingas, darydamas tai, ką nori ir gerindamas tą pasaulio taip, kaip jis gali. Viskas. Tada yra labai ir graži refleksija, ir tas in-jan, ir balansas pusiausia, yra visi dėsniai veikia iš vien. Jeigu žmogus eina prieš save, vykdo ne savo tikslus, jo, viskas. Toliau. Tikslas, pas mus tikslas, yra tikslų siekimo strategija. Aš nesukūriau tokį metodą ZVAP. Gal kažkas buvo net iš jūsų gyvai, pasakykit, darėm Birštone. Man atrodo, buvo dienos ar 2 dienų mokymų ir ZVAP, tai yra kaip tikslų, jo, va, kaip tikslus, mes nemokam jo daryti. Mes nemokam svajonę, išstatyti tikslą, planą, strategiją, mes, nu, painiava. Keista, kad mes suprantam, kad vairuoti automobilį reikia išmokti, normalu mokintis, ne, ką, po ko, už kur, pasuk, pedalą, kokį paspaus, bėgi, jungti. Mes kažkodėl suprantam, kad turi būti tam tikra seka, plaukimo tam tikra seka, maisto gaminimo tam tikra seka. Nu, visur turi būti tam tikra seka, bet keista, kad su tikslais, jo, kuriem tikrai, nu, čiagi nėra tai, kad aš turiu tikslą, oi, aš jau jį turiu. Nebūna, aš turiu tikslą ir po 10 metų aš atėjau. Tai kaip galima neieškoti sekos, strategijos, žingsnių tam tikslui pasiekti? Tai va, dauguma žmonių neturi strategijos. Jie nesupranto, kaip, tarkim, nu, konfigūruojamas tikslas. Jeigu jūs sakėt, čia jau mano jisai, jūs manys, jis motyvuoja, aš negaliu be jo, mes jau taip matuojam, ok. Jis tiesiog nemoka, nesuprant. Kaip jisai pasiekimas greičiau, ko reikia jam pasiekti. Vieniem tikslam, mažesniem tikslam ar vieniem tikslam, pavyzdžiui, nereikia pagalbos, nereikia žmonių, nereikia komandos, kitiem reikia, vieniem nereikia mokintis, ne, o kitiem reikia ir taip toliau, taip toliau. Ir žmonės neturi tokių, sakykime, nu kaip neturi, jie nežinau, nerado dar kol kas technologijų, jo, kaip su to tikslu dirb pasirodo. Jie rado, kaip vairuoti, gaminti maistą, ten taip toliau, nu visus dalykus, jo, jie žino, kaip daryti, o čia nežino. Keista. Aš irgi netoks protingas gimiau, irgi galvoju, nu kažkaip kažką noriu, darau, gausis, nesigaus. Paklausiu dabar, ką tai reiškia. Ja? Tai aišku, mokymuose, aš aišku sakydavau, kad reikia rinkti ir statistiką, ir suprasti realybę, bet matot, žmogus išmokintas, išlavintas, ne, nu kaip sakyti, žiūrėkit, aš 2 metus skyriau, nu, palaukite, dabar 2-3, čia susipainio, jo, tai 2-3 skyriau realybės suvokimą. Visus metus, o, vat, kad aš suvokčiau realybę. Tai yra, kad nebūtų iliuzijų, nebūtų vilčių, ne? Nebūtų kažkokio tai ten, nu, pasitikėjimo, ne tai, kad tu įtarus, bet esmė tame, kad nu, tu suprastum realybę, kaip yra, to, kad kitaip, žiūrėkit, kas jūs nuvilia, kada jums nesisika, tada kada įvyksta ne tai, kaip jūs tikėjotis. Ką tai reiškia? Tai reiškia, kad jūs nesupratot realybės. Iš tikrųjų, taip to ir neturėjo įvykti. Tiesiog to negalėjo ir neturėjo įvykti. O jūs tikėjotės, kad tai vyks. Reiškia, jūs nesuprantat realybės, kaip yra iš tikrųjų. Suprantat? Ir va šitas dalykas yra, kad jis keičia mane kaip asmenybę. Kai aš tai pradedu galvoti, dėka, yra nuostata, suprasti realybę. Ir reiškia, aš per į viską žiūriu, kaip yra iš tikrųjų.
Jo, be vilties, be kažkokio, sakau, pasitikėjimo, be iliuzijų, ant kiek įmanoma. Ir visi nusivylimai tampa mane nusivylimais, pamokom. Ir aš tampu didesniu. Ką tai reiškia? Aš tampu efektyvesniu. Aš nesiviliu nesąmonės, aš netikiu nesąmonėm, aš iš karto atmetu kažkokius nedekvačius žmonės, nedekvačias pasiūlymus, nedekvačius... Tai yra, svizduokit, koks efektyvumas. Žino tas, nu, tokias frazės, kuris visi sako, bet turbūt niekas nepaaiškina, nu, kad už, nu, tarkim, kad pasiekti kažkokių vidutinių tikslų, mažų tikslų, reikia sakyti viskam taip. O kad didelių pasiekti, reikia sakyti, išmok sakyti ne. Nu, tai va čia panašiai, kai tu realybę suvoki, tu daug daugiau sakai, kam ne. Kas yra keista, kas pažiūrėjau, prieš 5 metus, wow, davai, varom, viskam sakyk taip. Tai pasirodo, reikia išmokti sakyti ne, yra nebūtiem dalykam, kurie išvaistys jūsų energiją, laiką, dar kažkokio tai ir patirčių susirinksit negatyvių ir tada iš jis. Supranta. Todėl, taip, pažiūrėsiu. Labas, labas visiems, kas pavėlavo. Ok. Taigi, dabar turėčiau pereiti ne prie tokio punkto B, jo, ką daryti, kad tapti efektyvesniu, ne, ar ką daryti, kaip pasiekti savo tikslus. Visada yra taip. Žiūrėkite, visada klasika tokia. Yra svajonė. Svajonė yra neapčiopiama. Jo, neapčiopiama. Tokia kaip svajonė. Jo, ją reikia svajoti per savo vidinę būseną. Jau dabar, ačiū Dievui, jau neurofiziologai ir visi kiti jau įrodė, pamatavo, sukonstravo, rašo knygas apie tai, ką aš kalbu 10 metų iš savo patirties, kad tik per būsiną, tai yra kaip aš jausiu, kada tai turėsiu, tą pasieksiu, ten būsiu, aplink mane bus tai, ką aš jausiu. Nes mes emocinės būtybės ir mes norime jaustis, o ne turėti. Nes kai tu turi Ferrari, tu jautiesi. Na, jautiesi kažkaip, kai turi gražų namą, tu jautiesi, kai turi gražią šeimą, tu jautiesi, tu turi tave gerbę kolegos, tu jautiesi. Tai va tai ir yra. Jeigu aš noriu simt mėgimą veiklą, gerbiam manęs kolektyvę, tai yra būsena, kaip aš jausiu. Ja? Tai yra svajonė. Prieš svajonę yra tikslas, kuris turi planą ir strategiją. Ja? Toliau, tam planų strategijai yra kas? Yra metodai ir žinios, kaip tai pasiekti. Yra, reikia surasti konkrečiai. Yra žmonės, kurie nuėjo tą kelio, kur jūs eisit. Yra statistika, informacija, Google'as, nesvarbu. Nebūtina dabar sakyti, aš neturiu mokytojo va to, todėl nenueinu. Kas, ką rasit, tą rasit. Bet esmė yra jo, žinios. Suprantat, žinios. Ir va čia yra paprasčiausias dalykas. Ir toliau eiti į savo asmenybę. Į savo asmenybę, kas aš esu. Ne, jeigu aš žirafas, tai man paprašiau prieiti prie medžių ir viršutinę šakas nuvalgyti. Jeigu aš bežionė, tai man ten šokinėti. Tai yra, aš tokiu būdu realizuoju save. Žmonės svajonės jie turi, nu šiaip visi svajonės turi kažkokias, tai dažniausia, ne. Plano nėra, strategijos nėra, no, tikslų mažų link svajonės nėra, savęs nesuvokia, no, to, kad niekas nemokino. Visi sakė, tik tai kas turi būti, nori eiti kiemažai, tau sako, eiti magoti, nori miego, sako, kelkis, nori valgyti obolį, sako, eik valgyti košę, nenori valgyti, tau sako, eik valgyti. Ir mus taip išmokino daryti ne tai, ką mes norim. Ir mes dėl to nejaučiam savęs. Japonijai dabar darė tyrimus, Japonijai vien, man atrodo, 5 ar 10 metų gyvena vien dėl to, kad Japonijai vaikus iki 5 metų nedraudžia nieko. Tiesiog nedraudžia nieko. Ir tada vaikas daro, ką nori, ir jis pradeda jaus save. Jisgi nekvailas. Ja, padaras vaikas. Ir jis kažką suvalgo, nes skanu, nevalgysiu. Ir jis tai pradeda jausti ir paskui išjaučia, kad aha. Ir tada, kadangi jaučia save geriau, tada su metais bėgant jaučia, kokio maisto reikia, kokio oro, būt čia, nebūt čia. Ir toliau, jie pradeda jausti. Ir vat jie gyvena ilgiau. Viena iš tokių. Ja, dabar pas jūs, atrodo, vidurkis 25 metų. Suprantat, ne? Labai įdomi. Labai dabar nemažai tos statistikos, tai labai, labai smagu. Labai mėgstu aš tos, nu, realybę, bet kai jas nėra, tai va taip reikia pasako sudėtinga. Ok. Suprantat, ne? Tai va efektyvumas,
prasideda nuo manęs. Kai aš suprantu, kokio aš psichotipo, ne, ne patirties, ne specialybės, ne, tai nieko nereiškia. Tiesiog mes skiriamės sprendimo būdais, energija, asmenybės mastu skiriamės. Ja. Toliau, sakykime, tie intravertai, ekstravertai, ne, nu jau bent jau tai, kad nu, bent jau šitai įsiaiškit, ne. Iš esmės mes skiriamės. Nėra labai daug psichotipų, nėra labai daug skirtingų žmonių, jie ten 3, 5, 6 variantai, jo, bet iš esmės mes skiriamės. Problema tai, kad vėlgi, ne, mes mums niekas nesakė, kad klausyk savęs, išgirs save ir daryk kaip nori. Nežalojant kitų be abejo. Daryk kaip nori ir kai tai išmoksti, tu turi visą laiką energijos. Visą laiką turi energijos. To, kad tu darai tai, kas tau tinka. Kai darai ne tai, kas tau tinka, užsiimi tą veiklą, kuri tau netinkama, pagal tavo psichotipą, pagal tavo energetiką, ilgai netemsi. Kaip įvyksta ilgai netemsi? Organizmas pradeda priešintis. Tinginystė, energijos neturėjimo, depresija, lygos. Viskas. Irgi jau mokslas prieina prie to, pripažinti tai, kad va tai veikia. Kad mūsų psichosomatinė, psichologinė būsena pradeda veikti mūsų hormonus, nors taip labai plačiai, ne, hormonus, jie veikia mūsų organus ir taip toliau, taip toliau. Ir mes ateinam prie to. Net dabar jau kalba profesorė apie tai, kad požymiai, kad jūs einat ne savo keliu, norit išduosiu. Požymiai, kaip pas jūs atsitinka daug neįtikėtinų dalykų. Tarkim, svarbus susirinkimas kažkur, o jūs taiga pramiegojat. Neinat į mašiną, nepaėmėt raktų. Kažką pamiršot, kažką pametėt, suklupot. Tai yra požymis, kad jūsų organizmas jau jisai blokuoja jūsai tenai. Nes tai ne jums skirt. Problema infantilumo ir šios vat, laivo, ne? Prasmė, kad vat, žmonės ką padaro? Jie man ne ten, man ne ten, man ne ten, man ne ten, man niekur, aš savęs neradau, būsiu namie, gyvensiu su mama. Suprantat? Taip, nes nėra dabar dar mokymų, vat, 10 metų vat, mano mokymai turbūt vieni, kurie išryškina asmenybę. Aš nežinau, gal aš jums papasakosiu apie mokymus, kaip bebūtų. Žiūrėkite, 3 mėnesiai mokymų, 48 valandos, 24 pamokos su manimi, uždaros transliacijos, ateinate į eterį, užduodat klausimą, įsprendžiu jūsų kažkokią situaciją, einam per emocinį intelektą, 11 testų, mano sukurtų testų, suprantat, ne? Žiūrėkit, praeinam, matot, įskaitot? Nu, čia tas, jeigu jūs depresija, čia biškai blogai parašyta, jeigu jums trūksta energijos. Aš ne psichiatras, nuo depresijos negydau. Trūksta energijos. Depresija reikia pripažinti smegenų pažeidimai, bet jie atsistato kaip ir, jie nėra nepagydomi pažeidimai. Bet čia jau labai sudėtinga, čia jau metų metai. Vat 11 testų, visko daug, visatos dėsniai kaip įtakoja, jo visi irgi prisipažįsta to, kad jie yra. Jo, jeigu jūs nežinote, jūs nevaldote savo gyvenimą, viskas taškas, viskas. Pas jūs chaosas. Nu, mes čia linksmai tūsinom ir super kaina. Jo, nes iš ankstinė, kaip ten sako, registracija turbūt, ne? Tai aš jums įdėsiu nuorodą. Čiupkit. Tai tik 100 vietų. Taigi, suprantat, ne? Tai va tas žmonės, jie pabando ir jiem nepavyksta. O kadangi dabar gyventi yra komfortiška, tu gali sau leisti ieškoti savęs ir gulėti ant sofos, jo? Skaityti knygas, rinktis, nu tu komfortiška gyveni, tu gali išgyventi, kažkiek padirbi mėnesėlį kažkur, ne, uždirbi 3 mėnesiam, ten kažkur kukliai pagyventi ir važinėjai su paspirtuku į miestą ar geri kavą, ne, kafeinę ar kažkur, tu gali sau tai leisti, bet problema infantilumo ne tik tai, kad čia kažkokia karta, todėl, kad nėra žinių, kaip identifikuoti savę. Prieš 10 metų aš sukūriau šios mokymus. Jie dabar aktualūs daugiau negu prieš 10 metų. Vat nepažinot savęs, kaip nežinot, kas aš esu. Pavyzdžiui, aš žinau, kas aš esu. Man reikia kurti naujus dalykus. Jo, apjungt žmonės ir inicijuoti naujus projektus. Man tam dega širdys. Ten tęsti jos,
10 metų, ne, aš negaliu. Jo, ir vat negaliu. Pavyzdžiui, netvarkinga, jo, daro geriau už mane kiti žmonės, bet jeigu man atvedė žmonės, aš su jo visada sutarsiu, visada įsiaiškins, visada padarysiu ar dylą, ar susitarimą, visada tiesiog vat, magija vyksta, magija. Jo, vat, paimkit ten, sakykit, vat, tai yra geras žmogus, yra Evgenijus, yra kažkoks žmogus, yra labai geras dylas. Vat, aš nuvažiuosiu 3 valandas, mes restorane pasidėsim ir dylas įvyks. Vat, magija. Magija. Jo, ir va tokių yra 3, 4, 5 variantai pa mane. Viskas. Viskas kita yra mano nekompetencija. Ką aš darau? Aš ieškau žmonių, kurio kompensuos mano šitus negebėjimus, nesugebėjimus, trūkumus, kaip norit. Bet tam reikia būti labai drąsiu. Jo, nu, pripažinti savo. O mes reikia gyvalgyti, reikia dirbti, reikia šeimą išlaikyti. Ir mes einam į, nu, sakykime, ne savo kompetencijas. Mokam, kažkas pavyksta. Bet o galima pasiekti ir būti laimingu ir energingu, tik darant tik tai, kas tau tinka. Ir va čia yra problema. Patirtys, išbandymai, tai pas visus. Bet žmogų paverčia infantilių, ne jo pasirinkimas čia. Dabar šio pasaulio realybė tokia, kurią aš nesikartosiu, jau pasakiau. Ok. Taip. Labas, labas, Kristina. Nijolė. Nu, kas jis klausia, jei vaikas Japonija nori bėgti per gatvę ar būti tik su telefonu ar nedraudžia? Gerai, metodiką galiu pasakyti, liktai kas jis nesityčia. Žiūrėkite, nu, akivaizdu, jeigu vaikas paėmė peilį, ja? Bet galima atim peilį, sakyti, durniau palyk, ką tu per rankas, o galima sakyti, imk obalį. Tai yra duoda pasirinkimą, suprantat? Duoda pasirinkimą. Jis vis tiek renkasi. Va, peilis, va, obolys, nežinau, meškiukas, dar kažkas. Jį biški taip pagundai, ne, ir savo, o, noriu meškiuk, ho, paimi. Suprantat, nu, tai rybos kažkokios. Jo, yra. Vaikų galima viską, bet negalima trankyti su plaktuku deduką, kuris miega. Jo, yra rybos. Rybos vaikam reikia pastatyti, nes, nu, vaikai, akivaizdu, jie nežino ribų. Todėl, kazi, pasisteng, kažką paimti, o ne paklaus, draudžia, nedraudžia. Bet šiaip jo, metodika tokia, kad tu keiti. Tu keiti. Tu neatimi. Ir tu neverti. O tu duodi pasirinkimą. Bet duodi pasirinkimą labai sudėtinga. Suprantat? Ne, nėra kada. Reikia darbas, stresas, dirbi nemėgimą darbą. Ne, kaip pavyzdys. Nu, kaip gyvena žmonės. Ir čia kažkokie spinagryzai, vaikai dar čia cipia, man reikia dirbti, dar jiems jau ten rūbų suplėšė, batų sunešioja, mokykloje ten tie pietus, dienpinigai kainuoja, užnyso čia viskas. Tai aš, kokia ką. Nu ir va taip kartą iš kartos mes tokiai raugam. Traumuoti. Ričardas, ar valdančiųjų manipuliavimas visuomenė taip pat didina infantilumą? Nu, čia matot, esmė kokia. Bloga, nu, blogai susitvarkantis su valstybės progresu, gyvenimu, blogai, be abejo, infantilumą didina, taip, be abejo, nes tu nu, ką man, tarkim, žiūrėkit, paimam tą pačios visą buvusį SSR. Nu, imam ten Baltarusiją, Rusiją ar kažkur. Nu, kaip tu darysi biznį, nu, verslą, kaip pas tavį gali atimti? Tai vyksta ir Lietuvoje, bet turime, kad ne taip, nu, ten, aišku, ir mastas didesnis, ja, tiek milijonų ir... Bet iš esmės, nu, tai aišku, o kaip gali būti neinfantiliu? Jeigu tu nežinai, ten, tarkim, ką mokėti, mokesčius daug uždirbti ir mokėti, pensija neaišku, kokia bus, ar bus. Kam stengtis, jeigu uždraus atims, pakelt mokesčius, kam dabar ten, nežinau, norėjau svajo apie sodybą, būtų prie jūros taip toliau, įvesant tai mokesčių, tai be abejo, valstybinė politika taip pat prisideda. Jinai gali neprisidėti, o kaip tik skatinti. Nu, tarkim, imkim JAV. Jo, vat JAV. Vat gabių žmonių JAV, vat ką, atvažiuoji į Silicio slėnį, ten darai, tau duodai investicijų, go, rizikok, daryk. Nu, kaip pavyzdys, ne, remia. Nu, pas mus kažkas tokio vyksta, ne, kažkas vyksta tokio, bet ne dėka Lietuvos. Tiesiog tai, kad tai vyksta Europoje, jo, ir, nu, tai vyksta, bet čia ne dėka, nu, dėja taip yra. Neblogiausia valstybė gyvenimui, jo, bet visiems yra kur aukti, visiems. Kur ideali valstybė? Kur idealus valdantieji? Nu, nėra, nu, kas, kokia šalis? Tai važiuojam tenai, visi susirenkam, kur ta šalis? Kur mokesčių nėra, visi rūpinas ir taip toliau. Todėl čia toks dalykas, ne, utopinis. Reikia žiūrėti, ką aš galiu padaryti. Čia sakyti, va, tai jeigu jie, tada aš.
Nieko nebus. Visada bus negerai, visada bus priežastis. Visada. Bet šiaip taip, faktas. Infantilumą, baimę veikti, baimę daryti, baimę rizikuoti. Taip pat net ir vat, visas tas, kad kažkas pasakys nuomonę. Nu, dabar įsivaizduokit, nu, tai dabar, vat, pavyzdžiui, aš rašinėjau, kalbu tokiam tiemam. Iš manęsgi gali įsityčiot, ne? Gali kažką. Nu, gali, gali. Irgi bijai. Ką pasakys kėmė, ką pasakys kaimynai, ką pasakys klasė, ką pasakys auklėtojo, ką pasakys kolegų. Ir taip yra, nuomai kitų, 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 tai yra uždaro. Na, kodėl? Nu, taip yra. Rytį Dubajus jau mokesčius įvedinėja. Nesvajokit, jis visur taip pat. Jis dabar Dubajus iš jis dabar labai sudėtinga situacija. Nedaug dėvė kažkas prasidės, tenai, visi, visi iš ten išvažiuos pabėgs. O Dubajus gyvena tik iš turizmo. Nu, jis iš naftos, bet kuria turizmą, ne? Tai čia dabar, čia sako, čia, žiūrėkit, va čia ir matot, matot, kaip yra. Labai įdomiai. Va dabar, ką jūs kalbat, jo, tai yra vėl. Pasakyk, ką daryti, o kur yra geriau. O reikia sakyti, man visur gerai. Nu, man visur gerai. Na, tai kad aš suprantu, va aš suprantu, ką, Dubajus gerai, nu, jis buvo, augo gerai, klestėjo. Bet va dabar tas regionas, konfliktai, arabų pasaulis, Izraelis, nu, suprantat. Ne? Ir jeigu va kažkas atsitiks, kas labai gali atsitikti, ne, ir va dabar va Dubajus tarp JAF ir tarp nusaviškių, arabų ir ką daryti, už ką būti ir kaip. Ne? Jeigu iš tos tada prieš, jeigu su tais tada prieš, nu, žodžiu, kas supranta, tas supranta. Ir jeigu įvyks kažkokie įvykiai, nedaug dieve, ne, ir nukentė žmonės, tai aš nežinau, kur toliau bėgs kiti. Todėl, matot, man ir įdomiausia pačiam, aš gidalinuosiu taip pats, ką suvokinėjau, aš kai ne kažkur nuo jo perskaičiu ir perpasakoju, aš žiūriu, kad aha, jeigu aš taip darau, taip keičiuosi, tokias metodikas taiko, toks mano mąstymas man duoda rezultatą tokį, o toks neduoda, ir štinu dalinuosiu. Ir galiu pasakyti, kad rezultatas, būtent šitas suvokimas, ne, kad nėra geros valdžios blogos, nėra vietos geros blogos. Taip, mūsų tai įtakoja. No, bet kodėl aš, pavyzdžiui, nesu infantilus? Kodėl? Kodėl aš, nu, ir jūs kažkas iš jūsų, ne? Kodėl mes nesam infantilus, tingus, mes kuriam projektus, darom, augam, progresuojam, rizikuojam, vėl ten, jo. Bet mes gyvenam ten pat. Aš gynė menulį gyvenu. A kodėl aš ne infantilus? Kodėl? Nu, vėl, ne, galima atsakyti kaip, nu, tai čia tu gimėjai, anksčiau ten buvo, tu, ne. Yra ir mano metų, ir jaunesnių, ir vyresnių infantilių žmonių. Irgi, kurie būtent va taip reaguoja išorinius visus, aš vadinu tai dirgikliai. Politikai, rinkimai, įvykiai, nu taip, aišku, lengva sakyti, kažkas sakys, manęs tai nepalėtė, nu, nedaug dievė, jo, bet iš esmės. Aš turiu draugų iš tos pačios Ukrainos, kurie važiavo keturiom ten, ne tai, kad bėgo, bet nu, legaliai važiavo, prasidavinė turtą, emigravo kažkur, tai su šeima, su vaikais, vat, su mašina susikrovė visus daiktus, su dviem čemodanais. Mąstymas. Mąstymas. Kitaip mes auka, aplinkybė auka. Ne kurėjas, ne dievo dalis, ne dievo vaikas. Aplinkybė auka, viskas. Taškas. Ir tai labai liūdna. Ir va tas pats irgi, kodėl tu, Evgenijau, ten va, vedi 10 metų tą patį kalbį. Aš matau jūsų potencialą, aš matau, ką jūs galite. Ir man labai liūdna, kad aš nesugebu išjudinti tiek žmonių, kiek galiu, ir net tos, kurios judinu bendrauju, jie vis tiek maksimaliai savęs neutralizuoja. Tai yra maksimaliai, ne 150%, ne 300%, o 100. Tiek, kiek gali. Nerealizavę. Ir aš irgi ant savęs irgi taip pat pykstu, irgi, kad aš savęs ne maksimaliai realizavęs. Taip pat. Ir dėl to aš negaliu būti laimingas 100%. Suprantu, kaip tu gali būti laimingas 100%, kiek gali, jeigu tu ne 100% save realizuoji, panaudoji savo gabumus, talentus, energiją, svajonės neįgyvendini savo. Kodėl? Nes, nu, kai bijau patirtys, aš jau atsargus, nedaug lyko, man jau metų, reikia pagalvoti apie pensiją, bla, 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 bla. Jo? Ko mes gailėsimės, kai gulėsim mirties patale? Ko? Kad nebandėm? Džiaugsimės. Ne, mes gailėsimės, kad nebandėm, o ne kad, oi, kaip gerai, kad nebandžiau, kaip gerai, vat mirštų ir kaip gerai, kad nieko nebandžiau. Ar taip mes sakysim? Ne, statistika yra vėlgi. Jo, kad, nu, ten
9% gailėjusi, kad mažai keliavo, jo, kad ten su santykius blogus turėjo, nepalaikė jo ir nedarė, ko norėjo. Kitų dalykų nesigaili. Jo, nieks nesigailėjo, kad mažai dirbo. Suprantat. Tai va, todėl, va, tai yra viena iš priežasčių. Jo, ar aš galėsiu sakyti, kad aš per daug dirbau čia, o dabar su jumis. Ne, aš darau tą, ką noriu. Ir aš, nu, nedirbi. Nu, nežinau, čia matot, mano tėlavai tokie pamastymas. Ok, dar pažiūrėjom, kokios čia temos buvo pas mus. Aš gal dar įdėsiu dar kartelį, ne? Palaukit. Aš galiu nukopijuoti. Negaliu toj. Nes gal pavėlavo kažką. Draugai, pasidalinkit laivą. Galvojate, kad jūsų draugams Facebook'o gali praversti. Tai prašau, pasidalinkite. Būsiu dėkingas. Norisi, kad kuo daugiau žmonių tai išgirstų. Kaip sakant, išgelbėk nors vieną žmogų. Jau neveltui pragyvenai gyvenimą. Nu, tokia klasika. Ok. Gerai, žiūrim, ką dar kokiu tėmu. Ką daryti, kad būtų sėkmingu? O, vėl žiūrėkit, mes dar giliau einam. Kas yra sėkmė? Kas yra sėkmė? Kaip gali pasakyti, kad man sekas? Pasakykit, man dar parašykite. Kaip jūs sakote, vat, nu jau man sekas? Na, apibūdinkit vieną frazę. Kas vyksta, kada jūs gali pasakyti, kad man sekas? Nu, maniškiai visi, kas su manim, jo, tai jie žino, bet parašykit, draugai. Pasidalinkit ir parašykit. Vat jums testas. Vienu sakiniu parašykite, kas vyksta jūsų gyvenime, kada jūs galite pasakyti, nu, man sekas. Viskas eina. Pasakykit. Čia aš jums dar gilį parodysiu didesnį, kur reikia leisti į save. Ir tik po to ieškoti ten instrumentų, strategijos, jo, į save, kam tu skirtas, kad būtum laimingas ir realizuotas. Tai parašykit man. Kas turi vykti jūsų gyvenime, kas vyksta, kada jūs sakot, nu, man einasi, man sekasi. Labai paprasta. 5 žodžiai. Ok. Sandra rašo, sekasi, ką darau ir galvasi geriau netikėjus. Reiškia, kaip ten sako, viršė lūkesčius, ne, ok. Nu, čia jau tokia visiška sėkmė, ne? Richardas rašo, kai džiaugsmingai gyvenu ir esu pilnas. Nu, pilnas turbūt kažkokio emocijų, ne, ar kažko man sekasi. Ok. Bet čia negilis. Čia labai labai subtilus toks dalykas, bet jisai, nu, pasako tiesą. Ne? Gerai, kad ne, parašykit visi, jo, bus įdėkingas. Esmė tokia, kada viskas vyksta, kaip aš noriu. Čia labai ir tie egoizmo, ne, savanaudiškumo. Ne, kad vat, kaip aš noriu, bet jeigu savanaudiškumas ir egoizmas, moralės, ten, ne, žalojimas kitų žmonių, tik tada, jeigu aš esu blogas žmogus. Jeigu aš blogas žmogus, viduj blogas žmogus, tik tada tai gali būti. Bet jeigu aš viduj geras žmogus, geras, nu, geras, negaliu padaryti, negaliu pakenkti niekam. Jo? Ir labai gerai būtų, kad jūs ir savo negalėtum pakenkti. Rezultatume save 100%, o ne 5. Kad nekenktume savo taip. Bet iš esmės, kada viskas vyksta, kaip mes norim, jo? Kada aš darau, ką noriu, ir viskas yra, kaip aš noriu. Jo, tai suprantat, ir tada yra wow. Suprantat, wow. Tas ir prildo, nes sėkmė yra pavojinga. Suprantat? Nes mes nevaldom ir nekontroliuojam jos. Todėl man tas sėkmingas, man nepatinka žodis. Jisai yra taip, kad jeigu sekas ir nesiseka, aš nevaldau savo gyvenimo. Ir tai labai pavojinga tokia, jo, tokia strategija, nežinau, arba toks mąstymas, kad ai, pasisekė, nepasisekė. Reiškia, kažkas kitas valdo mano gyvenimą. Kažkas kitas. Ir jo rankose mano likimas. Labai pavojinga. Reiškia, vėl aš kas? Religinis vergas. Jo, auka ir taip toliau. Nes pasiseks, nepasiseks. Suprantat? Todėl reikia priimti atsakomybę už savo gyvenimą. Čia pirma pamoka. Jeigu kažkas iš jūsų ateis. Pirma pamoka. Kodėl? Nes jeigu aš padariau kažką, čia Sandra rašo, padariau kažką ir įvyko, nu, tikėjusi ten 100 kažko, o ten 150, čia aš padariau.
o ne pasisekė, kažkokią malonę gavau už kažko. Čia aš padariau. Aš. Pastebėt, kaip, pažiūrėjau, ten krepšinio žvaigždės ar dar kažkai muzikantai. Sako, nu, taip, padėkoti už kažkokį pasiekimą. Sako, pirmiausia, dėkoju savo. Nes ariau, variau, dariau. Nu, jau, tarkim, nu, aš pasiekiu, ten NBA čempionas. Nu, tai, tai, nu ką, nu, tai paskui, aišku, sako, nu, tai okei, ten tėvam, bla, bla. Bet aš savo dėkingas pirmiausia turiu būti, jeigu aš tai padariau. Bet tai, jeigu aš atmetu, sako, man pasisekė, Dievas davė ir taip toliau, tai tada kas aš? Kas aš? Ir reiškia, aš nevaldau savo gyvenimo, aš nevaldau savo progreso, aš nevaldau savo strategijos, aš jos neturiu. Aš nuvėjo blaškomas. Ir tai yra labai bloga strategija gyventi. Labai blogas mąstymas. Labai blogas mąstymas. Suprantat, labai blogas. Todėl viskas būna nesudėtinga. Pasirodo. Laimingas, pilnas, šiaip jūs gerai parašėte. Jo? Jaučiu energiją, tai tada, kada vyksta viskas, kaip aš suplanavau, padariau noriu. Reiškia, žiūrėkite, kada nevyksta, jeigu kažkas nepavyksta, tai ne dėl to, kad tai yra neįmanoma, o to, kad aš esu ne toks, kad tai vyktų. Reiškia, aš keičiuosiu tokį ir pas mane pavyksta. Gaunasi. Geriau, dar geriau, dar geriau. Wow, wow. Ir tu laimingas, tu turi energijos. Kodėl? To, kad viskas vyksta, kaip tu nori. Suprantam. Ir va čia labai puikiai strategija gaunasi. Labai gera strategija. Suprantat? Ir va žinios, metodai, jie padeda jums neįtikėtinų greičių progresuoti. Suprantat? Neįtikėtinų greičių. Ir aš va čia kažkada matavau, kad kiek aš gaunu iš išorės informacijos ir kiek pat suvokiu, tai vis tiek virš 50% aš gaunu iš išorės mokindamasis. Jo, iš mokytų, iš YouTube'o, iš knygų, nesvarbu. Mokinuosi, gaunu ir darau savo asmenės išvadas ir pritaikau tai. Vis tiek tai yra dominuojantis procentas iš informacijos, nors suvokimų, dėl kurio aš keičiuosi į kitą save, į didesnį save, pratingesnį. Suprantat, tai reiškia, nebūtų mokytojų visų, tai kokiu aš greičiu keičiuosi. 2, 3, 4, 5 kartus lėčiau. Vakam reikia mokintis. Ne dėl daug informacijos. Nedaug informacijos ir sakau, mane dažnai nesupranta, ką tu kalbyti, pasakyk, ką nors, ką daryti, kur investuoti, bitcoiną pirkti ar nepirkti. Prandat, nu, tai aišku, daugiau peržiūrų surinks, bet nu, tai neveikia. Nu, man asmeniškai, nu, tiesiog visi kalba, ką nori, man netrukdo. Aš nežiūriu, bet nu, aš įsivaizduoju, kiek visko yra. Todėl, va taip, pasirodo. Ir jeigu jūs turėsite viduje nuostatą, kaip aš, kaip pas mane, kad 100% tą, ką aš noriu pasiekti, aš galiu 100%. Man tik reikia ką? Pirmas, jo, idealų suras mokytoją, o net fervirkai, idealų suras mokytoją, jeigu ne, tada suras žinių ir išauk pačiam į tą lygį, kur aš esu pasiekęs. O aš toksai. Suprantat? Papasakau jums keletą istorijų, paskui pažiūrėsiu, va čia pakomentavo. Žiūrėkite. Duosiu jums motivaciją. Kad jūs suprastumėt, kad su jumis viskas gerai. Pirma, gyvenimas ir sėkmė gyvenime, laikysime to žodžio sėkmė, klausykit, bus monologas labai toks. Nu, sėkmė yra mažų tikimybių. Nu, čia maža tikimybė, kaip čia sakyti, nu, labai maža tikimybė patirti kažkokią tai jo sėkmę tokią. Dirbti, susidirbti, gyventi, padoriai, būti moralių, sąžiningų, ne problem. Bet leisi savo viską, ką nori. Nu, nežinau, nu, automobilį, vaikus, siūsti ten į kažkokią universitetą mokamą, arba į mokyklą, Montessori, dar kokią nors net ten. British School ar kažkokią, kad, nu, nevaržyti, jeigu jūs matot, kad vaikų tinka, ne dėl to, kad kiti pagalvos, prieš kaimynus pasigirt, giminėm parodyti, ką kokie jūs kiti, nors tai irgi gali motyvuoti jūs kažką gerą sukurti šiame pasaulyje. Koks skirtumas? Bet vis tiek sėkmė yra, nu, tai yra maža tikimybė, maža, čia yra kazino. Ir jūs turite suprasti. O dabar pažiūrėkime, aš jums turiu dabar strategijas, ja, mąstymas. A jeigu maža tikimybė, tai reiškia, tai yra kaip kazino, ir, nu, kazino, loterija, taip toliau, neskatinu jokių azartinių, bet tai, kad laimėti, ką reikia man daryti? Nu, gerai, varžybos, biliardas, nežinau, pokeris, koks skirtumas, aš tai bandau, kad jūs suprastų. Man reikia kuo daugiau žaisti. Suprantat? O ką reiškia kuo daugiau žaisti? Įdėmiai klausykit.
labai daug kartų pralaimėti. Labai daug kartų pralaimėti ir vis tiek žaisti. Dabar einam prie ko? Prie verslo, prie darbo, prie karjeros. Labai daug kartų man turi nepavykti, kad pat to pavyktų, kad būtų ekstra rezultatas. Daug kartų. Dabar atsiusit kas nors pas mane vaikus mokintis, aš sakyčiau, varykit, nesiseka, toliau varykit. Ne. Viskas, juokauji. Išmok kažką ir daryk. Išmok, būk pedagogų. Vat yra, vat knyga, klasė ir skaityk šitą ten. Jo, pamoką. Išmok dainuoti. Išmok grosiu gitarą. Mokink kitus grosiu gitarą. Viskas aišku. Taip. Ir galima rinktis tokį aišku kelią gyvenime. Galima. Jokių problemų. Jūs turi suprasti. Yra du keliai. Neapibirštas ir apibirštas. Nėra tas laimingesnis, tas nelaimingesnis. Pagal jūsų psichotipą. Kodėl mokymai yra 11 TS asmenybės, kodėl aš ten sėdėsiu, aiškinsiu, ateisiu į eterį, užduosiu, tai per 10 minučių išaiškinsiu jums, koks jūsų psichotipas. Ir ką jums reikia daryti. Nesakysiu, ką daryti, bet jūs patys suprasit. Patys. Ką mokymai yra? Tam, kad išsiaiškinti apie save. Taigi, reiškia, jeigu mažų tikimybių, ekstra sėkmė, ir jūs pasirinkat šitą kelią, jums reikia tik nesustoti. Bet suprantate, kad nu, dabar kaip? Vis daryti, suklyst, taip. Taip. Tai yra nu, žaidimas. Suprantat, kaip įdomi, ne? Įduosiu jums tokią vat, realią situaciją, kuri įvyko per paskutinius 3 metus. Warrenas Buffettas, jo, turtingiausias pasaulio žmogus, Jeffas Bezosas, Amazon, Buffettas žinot, Amazon žinot. Ir jie dviese susimetė 1 milijardą dolerių pačioj pradžioj, startuolis, pačioj pradžioj milijardas, tiesiog susimeta milijardą, norėjo pakeisti inovacijas, įdėkti sveikatos sferai. Ir sako, mums reikia super kažkokio tai super kieto vadovo. Ir pakvietė iš JP Morgano, aš neprisimenu dabar pavardė vardo, žmogų vadovą, kuris padarė, jam buvo duotas skyrius ir jis iš 5 milijardų padarė 500 milijardų. Ir jie trysė nusprendė daryti tą projektą. Ir po 3 metų pas juos nulis. Nieko nepavyko, jie nurašė milijardą. Facebookas, jo, Zuckerbergas, 30 milijardų investavo. Suvaizduokit, kas yra 30 milijardų. Nu, tai Lietuvos BVP, biudžetas 50 milijardų. O čia 30, ir nurašė. Nu, tai jie didžiausiai nevykėliai. Suvaizduokit, kiek pinigų prarado, bet jie turi sėkmę. Nu, jie turi pasiekimus. Kodėl? Nes jie nesustojo. Bet tai tinkama tik tokiam panašiam kaip mano psichotipą, kuris niekada nesustos, kol nenumirs. Tiesiog nesustos. Ir reikia žiūrėti, koks jūsų psichotipas. Dabar kažkas pasiklausė manęs ir užsimotyvavo, jūs klysėte. Jeigu jūs, jo, kam? Bet galbūt jūs irgi visada kiekvieną naktį užmiegat su svajonė ir atsikelėt, bet einat kažkokį darbą, nes negirdit, kad tai realu. Neturi strategijos, kurią aš dalinuosiu. Nesuprato savo psichotipo, kam jūs skirti. Ir galbūt tai yra įmanoma. Ir aš žinau istorijų, net Lietuvoj, jo, kur žmonės, nu, sukūrėn didingus projektus, didžiulis projektus, visiškai jo, iš paprastų darbų, iš paprastų šeimų, tiesiog nereikia jokių. Yra mąstymas, yra psichotipas. Nu vat, vat tokia jums realiai motyvacija. Bet reikia žiūrėti, koks jūs esat žmogus. Tai yra pirmeinis dalykas. Nes kitai bus kančia. Ir jūs turit pajusti. Ant 100 kartų nesėkmės, kaip aš jausis. Jo, ir visas yra atsakymas. Ir šitas atsakymas, jis gali kažką nuliūdinti, kažkas sakys, tai kaip, tai man dabar ne. Dabar jūs aiškiai žinot, ko nedaryti, ir jūs lieka tai, ką jūs turite daryti. Ir va ten jūs galite patirti nesėkmės, ateiti į tą pačią projektą, vat kokį nors didelį, bet jūs žimt nekurėjo vietą. Komandos, lyderio ir taip toliau. Darbuotojo, specialisto. Tai pasaulis nastabus, kai tą supranti. Tai va. Ok, o, lygi valanda. Gerai, Diana, dėl ko nesugebam pasakyti ne kitiems, kurie nukreipia mus nuo mūsų tikslo. Tai yra, dėl ko aš pasiduodu kitų įtakai. Tikslas nemano, kad kitiems pasiduodu.
Nebūtinai, kad tikslas ne tavo pasiduodi, ne. Diana, nebūtinai, žinok. Nu, turbūt, aš manau taip. Yra žmonių, kurie komandiniai. Pavyzdžiui, nu, žiūrėkit, įtaką mūsų visi daro. Ir aš keičiu nuomonę, ir aš pasiduodu, bet praeina diena, dvi ir viskas. Jo, nu, sakykime, jo, nes yra pas mane aplinkoje irgi žmonių stiprių, galingų ir taip toliau, ne, ir jie pašneka, ir niekas ten pirštų mane masikuoja, bet įtaka didelė, ne, ir pakalba kažką, ir aš ten, nu, ne tai, kad suabejoju, bet aš pakeičiu kryptį, pergalvoju, prisigalvoju kažko dar naujo. Nu, savotiškai čia yra, jo, tai nebūtinai, kad tave atkalba, gal tave sumotyvuoja daryti kitą, arba dabar daugiau. Man čia vienam projekte jo startuolį, aš norėjau pradėti nuo Lietuvos Latvijos, man sako, eik į šešias šalis. O kiti sakė, pradėk nuo Prancūzijos. Jo? Ir tai neriboja. Jo? Ir aš galiu pasiduoti, daryti, ką nori, galiu nepasiduoti. Tai čia, aš manau, toks dalykas, ne? Testas koks, ne, aš irgi tai galvoju, Diana. Tai jeigu tu padinos dviejų grįžti į savo vežes, viskas ok su tavim. Bet jeigu tu negrįžti, reiškia, tu komandinis žaidėjas. To vienai negalima būti. Aš galiu būti vienas. Man nusispjauti. Visiškai. Tiesiog man nereik pagalbos. Pat, ne, kaip žmogui reikia, bet aš galiu ir be to. Tai yra man nu, normalu. Nekentėti, kad aš ten įrodinėti, ne. Man normalu. Visiems, mes visi žmonės žmogui, faktas. Problema, jeigu jūs sakote, aš vieną man vienam geriau negu dar žmonių. Problema pas jūs yra. Pas jūs problema. Visada yra geriau dar žmonių, visada yra linksmio, visada pakalbė, visada. Jo, bet ten jo, -10% laimės, jeigu aš vienas. Nu, ok. Bet ne -100. Todėl diena gali būti, kad jūs esate komandinis žaidėjas ir jums reikia, ką tai reiškia? Kad jums labai, labai reikia rinktis aplinką. Labai. Jo, aš aplinką pats galiu įtakoti. Man irgi įtakoja, bet aš galiu pats įtakoti. Ne? O jūs, pavyzdžiui, jūs įtakoja. Ir viskas, čia tiesiog toks faktas. Toks žmogus. Ir reikia žinot, kaip elgsis su savimi. Yra trūkumo privalumą. Aš įtakoju kitus? Taip. Kaip fainai? Ne. Trūkumas koks? Aš nenorėdamas priverčiu jūs daryti, ką aš noriu, o jie to nenori. Kas bus laiku bėgant? Bus problemų. Suprantat, čia visur yra, kaip ten, dvi medalio pusės. Iš esmės, todėl nereikia žiūrėti gerai, blogai, reikia žiūrėti, aš toks yra faktas, tam yra trūkumai ir privalumai, paimu privalumas, let's go. O trūkumus prižiūriu. Va tokia realybė. Viskas, taškas, nėra jokių variantų. Nėra, aš bandęs viską, nėra kitų variantų. Tai va, Sandra, Dianai taip, Sandra. Man dažnai sako, tau pasisekė tas anas, kai pasakau, ką darau, dėl to sėkmės, tada susimasto. Labai gerai, super. Supratai, ne, kad negalima manyti, kad man pasisekė, nepasisekė, ne, kartosiu. Ok, super. Taigi, jeigu patiko laivas, pasidalinkit, laikas, širdutė. Pažiūrėkit dar 3 kartus, aš irgi tą darau, taip mokinuosi, kad tai įeitų. Jeigu manote, kad tai yra vertinga, nu tikrai pasidalinau veikiančiom strategijom, to mąstymu, kuris veda prie rezultatų. Nepamirškite, kad aš skiriuosi nuo jūsų. Aš kitoks psichotipas, kitokia patirtis, kitokia istorija, kitoks amžius, taip toliau, taip toliau. Nereikia galvoti, kad jeigu jūs taip negalvojate, su jumis kažkas negerai, ne, reikia, ką aš pasakiau, pritaikyti savo. Ja? Ir pažiūrėti, kas jumise keičiasi, kas priešinasi, kas apsidžiaugia ir taip toliau. Pažiūrėti, panalizuoti. Ir su to naujų mąstymu, rytoj ryte atsikėti, pradėti galvoti kitaip, į tą patį, žiūrėti tą patį darbą, tą patį veiklą ir tą patį būti, bet pabandyti žiūrėti su tokiu kitokiu žvilgsniu, kurį aš pabandžiau jums perteikti. Negana to, jeigu matote, kad vieniems sunku, welcome, mokymai, dabar gera kaina, nes kaina 800, dabar 349, super kaina, kaina po to auga. Nu, toks marketingas. Todėl čiupkite, 3 mėnesius praleisim kartu, labai pasikeisite, transformuositės, nes visą laiką būsite tinkama aplinkoje. Investuokite į save, tai geriausia dovana per kalėdas. Na, tiksliai, kai dabar jau čia bus. Ir Black Friday, tai žodžiu. Tai va, draugai, ačiū už dėmesį, ačiū, kad buvot. Pasimatysim mokymuose. Su jumis buvo Evgenijus. Visiems gero vakaro. Iki.